Tiesiog susirinkusi į šią šventą Domeikavos vietą. Ir įvykdyti šventą misiją, jam žinti atminimą tų, kurie galėjo šioje žemėje gyventi. Kaip gera, kad tiek daug čia mūsų susirinko. Ir tie, kuriems jį skiria geri žmonės. Čia jų sueitų milijonai. Garbingieji šių iškilmių dalyviai, paskutiniu metu vis dažniau iš vakarų Europos ateina žinios, kad tose didžiosiose valstybėse, kaip Prancūzija, Vokietija, Italija, daugiau parduodama karstų negu lopšių. Didžiosios tautos, kurios turi po 100 milijonų gyventojų, gali sau leisti tą prabangą. Bet Lietuva ne. Mūsų nevalia. Tėviniai būtų didelė gėda ir vyriausybė ir visiems, jeigu mes gamintume daugiau karstų negu lopšių. Tauta, kurioje daugiau karstų negu lopšių, neturi ateities. Tai mirštanti tauta. Mes negalime samprotauti, kaip kadaise galvojo prancūzų aristokratija. Jie sakydavo, tie turtuoliai, prabangoje skęstantieji didikai, sakydavo, po mūsų kad ir tvanas. Reiškia, mes gyvename gerai. O kaip ten kitoms tautoms, kai reiškia kitoms kartoms, bus koks ten gyvenimas, tai žinoma, ne taip žinoti Dieve. Prašome tave palaiminti šį paminklą ir šį kryžių, kad jis būtų žmonėms išganingas, stiprintų tikėjimą, lemtų gerų darbų sėkmę, gelbėtų sielas, būtų paguoda, priedanga, gynėjas nuo sielos priešų ir nuo tų, kurie kėsinasi į gyvybę. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Melskimės.
Palaimink viešpatie Jėzau Kristau šį kryžių ir šį paminklą, nes mirdamas ant kryžiaus išgelbėjai pasaulį nuo piktosios dvasios viešpatavimo ir savo kančią nugalėjai gundytoje, kuris džiaugiasi pirmo žmogaus suklydimu ir neklusnumu Dievo įsakymui. Šventinu dar šį paminklą vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, kad jie, kurie čia susikaupė ar įmos mąstyti, kad jie suprastų, kokį didelį pavojų mes turime sutikti, kada nyksta mūsų sveikata. Išklausys. Tu pasimels kasdien, nors neturėtum laiko. Kas be tavęs mane atmins paguos, nors aš suaugęs, bet vis mažas tavo vaikas. Man labai reikia tavo meilės ir maldos. Turėlė čiulba į gražiai kas ryt. Aidas jo krūtinės man kaip laimė teka. Per širdį, kaip rasa veidė. Angelės, tavo meilė žnau, už tave pasaulį, kas karščiau mylės, nepalik našlaičių, nelik vieno man, niekur neik, motulė, dar iš šio šalies. Tau širdim už širdį, tau vargu už vargą, meilė tau už meilę atiduoti einu, kaip obels viršūnė, paguos galvą margą ir atnešti žemėj. Mirštančių dienų. Turbūt derlius bus didesnis tikrai. Nejaugu čia taip nieko neišėjo. O šeimas pristatė šeimos klausimas blogėlė. O
keletą minučių galvojau, kad sakysiu, jog šiandien šventiname paminklą, kokių galbūt mums nereiktų. Tačiau bet šias minutės galvojau, kad tikriausiai reikia sakyti atvirkščiai, kokių paminklų mums reikia. Ir net jeigu tų žuvusių vaikų, na, negimus, nekaltai žuvusių būtų mažiau, paminklo vis tiek reiktų. Net jeigu jų būtų tik tai viena, kad ne vieno, vis tiek reiktų kažko, kas mums kasdieną primintų, jog turime apie tai galvoti, kad turime tai prisiminti. Visi paminklai ir atsirado nuo pradžio paminėti tam, kad nepamirštume ir gyventume atsakingai. Dėkuoju visiems, kurie šiandien susirinko. Ačiū. Ir tikiuosi, kad šioje gražioje vietoje mes važiuodami pro šalį, Eikit, ten kalbėkit. Mėly čia susirinkusieji, tai apie ką mes šiandien čia kalbame, apie negimusios gyvybės apsaugą. Manau, kad šiandien Lietuvoje, ko gero tai pasakyta, taip garsiai pirmą kartą. Po šios dienos pamokslo ir po čia pasakytų kalbų sunku ką dar pridurti. Bet aš manau, kad būtų prasminga, jeigu kiekvienas iš mūsų čia esantis taip tyliai pamastytume apie tai, kaip mes gyvenome, kaip mes gyvename, kaip mes gyvensime ir ką mes galėtume padaryti, kad tų aukų, kuriom čia šiandien paminklas yra atidengtas, skaičius bent jau neauktų taip sparčiai kaip dabar. Pamastykime apie tai. Čia dalyvauja konservatorių atstovas Seimo narys Rytis Kupčinskas. Kviečiame jį. Ateina. Labadiena, mėly žmonės, aš labai sujaudintas, kad buvau pakviestas prie mikrofono, nors norėjau dalyvauti šitame pagrindime tų žuvusių gyvybių ir kartu tokiam susikaupime išreikšti pagarbą tiem, kurių nėra šalia. Ir manau, kad šita prasmingas paminėjimas tos didžiausios žmonijos nelaimės, to didžiulio kai kurių žmonių nesupratimo, kada yra žudoma negimusi gyvybė, yra nepaprastai prasmingas. Ir manau, kad tai visada pasiliks mūsų mintyse, širdyse. Apie tai mes visą laiką galvosim. Jo labiau, kad mūsų tauta nėra labai gausi ir jos išlikimas pagrindinis mūsų uždavinys, pagrindinė mūsų problema. Aš labai dėkoju ir Krikščionių demokratų partijai, mūsų vadovybei ir Kauno skyriaus atstovams, kurie organizavo šitą prasmingą minėjimą ir šio paminklo šventimą. Ačiū Jums. Kviečiame Kauno rajono merą Donatą Jankauską. Mėly kaimynai, gerbiami svečiai, gražu ir teisinga, kad gimstančios bažnyčios fone pirmiausiai įamžiname atmintį tų, kurie žūsta dar negimę. Juk niekam neduota teisė atimti žmogaus brangiausia, tai kas jam duota gyvybę. Tačiau deja, kiekvieną dieną vyksta tai, kas šiandien taip garsiai buvo įvardinta. Vien mūsų Kauno rajone per metus net 40 žmonių pakėlė ranką prieš savo gyvybę.
išėjo iš jo gyvenimo savo noru. Todėl manau, kad šitas gražus paminklas, žmogaus rankų sukurtas, primins kiekvienam iš mūsų einančiam į Dievų namus, privers susimąstyti apie mūsų pareigą, kurią turime atlikti šitoj žemėje. Todėl labai dėkoju rengėjom visiems prisidėjusiam prie to, kad šiandien galėjome atidengti ir pašventinti šitą tikrai prasmingą monumentą. Toliau skamba Domeikavos seniūnijos choro atliekamos giesmės ir skautų organizacijos nariai ir gerbiamas pirmininkas Zenonas Raškauskas. Prašome tarti keletą žodžių. Gerbiami Domeikavos žmonės, broliai ir sesės, daug nešnekėsiu, bet šitas memorialas, šita vieta man gyvenime buvo ir bus garbinga, neužmirštama. Dar tris... Užugninga žodį. Gal dar nėra išvykęs Lietuvos vyskupo Motiejaus Valančiaus blaivystės sąjūdžio pirmininkas Juozas Kančys. Tai kviečiame išsakyti savo mintis. Mielas šios remėjai, buvo okupacijos laikai, rudasis okupantas mus žudė raudonasis, netekom trečdalio tautos, bet skaudžiausia, kad jų paveikti mes patys išžudėme keleriopai daugiau. Liūdna prisiminti, kad šiandien Lietuva pagal savižudybės, pagal nusikaltimus, pagal dėl... ...sakyti savo mintis šią šventą progą. Prašom. Broliai ir sesės Kristuje, gal per drąsiai pasakiau, gal ne visi dar esame tokie, bet tikrai linkiu šito. Aš, kaip matot, operatorius, aš niekada gyvenime nekalbėjau ir nenoriu būti ta barbė, devindarbė. Ir tik vieną supratau ir įsitikinau praktiškai, kad didelių ir mažų darbų nėra. Yra sąžiningas darbas atliekamas ir nesąžiningas. Yra su meilė ir be meilės. Ir aš prieš jūs atėjau nusilenkti ir atsiprašyti, kad Viešpatie man atleisk vakar aš kaip operatorius suabejojau savo reikšmę čia būt man. Nors mane tris kart kviečia Robertas, jūsų mylimas ir mano mylimas kunigas. Ir aš vakare atėjęs čia, kai pamačiau tą paminklėlį, aš pagalvojau, man kažkaip tai jis neguli. Vat man tas turi reikšmę, jis mane jauna. Šitas ne, jis man kažkoks negyvas. Ir aš nuėjau ir parėjau namo ir man jaučiu kūsina, tas jau juodasis, nevažiuok, neik ten nereikia, ten be tave bus operatorių, fotografų ir tau ten ne. Aš paskambinu ir Robertui sakau, nėra jo, jis bažnyčia. Sakau, pasakykit, kad aš nevažiuosiu, kad pasakykit jam, jeigu jis nori, jeigu paskambina, jeigu jis nori, kad aš konkrečiai atvažiuočiau, kad gal be manęs bus. Tai jis paskambino apie 12, jis sako, būtinai atrodžiu, aš prašau. Ir įsivaizduokite, brangieji, pabaigai pasakyti, aš prisiminiau Kristaus palyginimą Mato Evangelijai apie karalaičio vestuves. Jeigu jūs gerai žinot, atsimenat, kaip karalaitis pakvietė, aš pakvėjau geriausiai ir rimiausiai jauti.
aš iškėliau vestuvės. Kviesk tos, kurie buvo pakviesti. Ir jie negali. Tai tas svečius priminėja. Tai tas gavo žemės sklypą, jis ten apžiūrėti. Ir jis pradėjo teisintis, visi turėti, visi skuba, legia, nieks neturi laiko. Tada pasakė galai, eikit pakeliui, surinkit visus, ką matysite, ir pakvieskite į pokelį. Ir kada jis atėjo, pamatė, kad suėjo visi, o aš turėjau minį jūs visus, bet atsiprašau, neįsižeiskite, nepagalvokite, ką aš jums taikau. Bet mes pajūskime širdyje, aš tik tai 2-3 metai tikėjimą atėjau per 60 metų, štai aš prašau jūsų man atleisti, kad jis pamatė, kad atėjo tas, kuris nepagerbė, su jodais, bradnais, nešvariais vestuviniais, bet neplautais rūbės. Ir pasakė, eik į tamsybės, pagalvokime, ir aš atėjau čia, pildyti Dievo valią, aš jo didelio plano mažoj dalis vykdau, ir jūs čia susirinkę, pakviesti karalaičiai, į karalaičių vestuvės atsivažau, vykdyti Dievo valią, su švariais sielos rūbais, aš jūs sveikinu. Ir dabar, pabaigit, pasakau, kodėl aš čia atsistojau, aš nenorėjau net kalbėti. Aš galvoju, Dieve, juk aš nemoku kalbėti, ką aš pasakysiu. Man naktį buvo pasakyta, eik ir dalyvauk, ir filmuok. O paskutiniu momentu kažkas tempia, užal, eik pasakyk. Ir aš, gerai, brangieji, 3 valandą nakties atsibudau nuo sapno, kuris man šitas negyvas, pasirodė paveikslas, šitas skulptūra, jis sako, žiūrėk, Donatai, ir aš žiūriu, šitas įgavo vėliavą, tikrą vėliavą, suplasnoja vėliavą. Ir man sako, ar angelas sargas, ar kas man sako, štai, jūs gavot vėliavą, pirmosios kregždės, neškit per Lietuvą, tai jūs, šviesuliai, čia, dabar moteris jau atsiklaupus meldėsi, pirmoji, matėt, jau eina palaiminimas jai, jau mes gaunam palaiminimą, jau pašventytas, jis gyvas. Brangieji, mes dalyvaujame karalaičio puotoje. Ačiū, kad išklausėte. Atleiskit, kad aš abejojau. Atleisk man, Dieve, kad suklydau, kad tada nesupratau, nusikaltau tėvynei, tautai, savo sąžiniai ir tau. Kiekvieną mano žodį, veiksmą, mintį, lydėk kasdieną savo mylinčių žvilgsnių, leisk kuo dažniau per dieną tave prisiminti ir pasiklaust, ar tau aš gyvenu, apsaugok nuo blogų minčių, piktų pagundų, kad kuo mažiau įžeidinėčiau aš tave, juk aš silpna, bejėgi, nuodėmiai suklumpu, todėl mokyk mane, globok ir vesk. Šios motinų maldos žodžiais noriu paprašyti tarti apibendrinantį žodį kovos prieš negimusiųjų žudimą šauklį. Domeikavos parapijos kleboną Robertą Skrinską. Tai jis šios akcijos iniciatorius. Kova už gyvybę yra šventa kova. Ir aš jums visiems nuoširdžiai dėkoju, Seimo nariams, mūsų savivaldybės, rajono, vietos. Dėkoju ekscelencijai, kad atvyko. Dėkoju prelatui Vincui už tokį gražų pamokslą, kuris, manau, visus mūsų jaudino. Dėkoju skulptoriui, kad jis šitą idėją
įgyvendino, dėkoju darbų vykdytojams, darbininkams, kurie padarė, kad mes dabar visi čia galėjome susirinkti. Tegul Dievas jūs visus palaimina ir atlygina, juk Kristus yra pasakęs, ką padarysite vienam iš pačių mažiausiųjų brolių man padarysite. Tai tie negimę vaikai yra patys mažiausi, tai yra, bet tai tas pats, ką mes savo čia tokiu gal maldos susikaupimo, savo esimo, buvimo čia įrodome, kad mes remiame šitą kovą, į kurią mus kviečia šventas tėvas Jonas Paulius II. Dėkoju tiems, kurie pasirašė peticiją Lietuvos Respublikos Seimui, kuriame mes prašome priimti įstatymą ginantį žmogų nuo prasidėjimo momento. Ir aš šitą peticiją įteiksiu mūsų Seimo nariams, kad būtų priimtas įstatymas ginantis tuos pačius mažiausius, kad mūsų tauta nustotų nykti. Žinau, kad yra atvykusių čia labai daug svečių ir iš kitų vietovių. Ir mūsų bažnyčia yra Lietuvos kankinių bažnyčia, tai kaip simbolis lietuvių tautos kančių. Yra paminklas, paminklinė bažnyčia. Ir šiuo metu yra, mes esame skolose ir aš prašau Seimo narių daryti įtaką, kad gal atsirastų iš vyriausybės pusės mums parama mūsų bažnyčiai, nes mes vieni nepajėgus, o Lietuvoje buvo įprasta talkos ateiti į pagalbą vieni kitiems. Ir dabar mūsų parapija, kol kas mes kaip naujakuriai, kuriam statom bažnyčią, vieni nepajėgiam, prašom kitų pagalbos. Kai mes pastatysime, mes padėsime tada kitiems. Taip pat gal yra verslininkų, kurie galėtų paremti mūsų bažnyčios statybą. Nuoširdžiai visiems dėkoju. Dievas atlygina jums. Ačiū. Dar kartą noriu padėkoti Domeikavos klebonui už gražią iniciatyvą, už reikšmingą iniciatyvą, labai reikalingą. Dėkoju ir už paremtą peticiją, su tiek daug parašų. Tikrai ją įteiksime Seimo vadovybei. Ir prašome Lietuvos žmonių aktyvesnės veiklos šitoje srityje. Norėčiau pasakyti, kad šitoji peticija tai yra kreipimasis ne tik tai į mūsų tėvus, motinas, į mūsų žmonės, bet tai yra kreipimasis svarbiausiai į mūsų krašto politikus. Nes suprantame mes šiandieną, kad yra įvairių nuomonių būtent gyvybės išsaugojimo klausimų. Ir todėl šiandieną labai svarbu, kad ir vyriausybė, ir Seimas, ir visi politikai surastų savyje jėgų, surastų to gero noro padėti tiem visiem abejonintiem, kurie iš tikrųjų dar šiandien galvoja, kad gal ir nereikia didesnės šeimos, gal kiekvienas pagalvoja apie save, kaip šiandien girdėjome ir monsinjoro pamoksle, kad rūpinasi savo gyvybę. Bijo savo mirties, o apie kitą visgi labai retai, kada susimastume. Todėl tebūna šitie jūsų parašai, šitas jūsų geras ir šventas noras, tebūna visiems primenama, kad iš tikrųjų mes turime labai rimtai susirūpinti ir labai rimtai pagalvoti apie tokį svarbų dalyką kaip gyvybė. Ačiū.
Domeikavos seniūnijos seniūnas Irenijus Šmitas, norėdamas prisijungti prie šių iškilmių, taip pat pateiks jums savo pasiūlymą. Dar kartą visiems labai ačiū. Tuo pačiu noriu pakviesti visus pasodinti santarvės medelį, tai ąžuolą, tai tautos gyvybės ir stiprybės simbolį. Prašom. Ačiū visiems, kurie išbuvote iki iškilmių pabaigos. Ir čia vandens reikia pilti dar jau. Skautiškas tradicijas Dievui ir įnei ir artimui. Vandens peškį pėsit.